Jeigu jūsų įmonė sparčiai auga, greičiausiai susidurėte su paradoksalia situacija. Klientų ir užsakymų daugėja, tačiau kartu daugėja ir problemų. Vadybininkai nespėja apdoroti visų užklausų. Klientam tenka ilgiau laukti atsakymo. Informacija saugoma CRM sistemose, lentelėse, laiškuose, asmeniniuose darbuotojų pokalbiuose. Vadovui nuolat tenka tikrinti, priminti, perduoti, pačiam spręsti nestandartinės situacijas. Naujų darbuotojų įvedimas gali užtrukti, procesai nėra aprašyti. Didžioji dalis informacijos saugoma patyrusių darbuotojų galvose. Kiekvienas vadybininkas parduoda savaip, o viso skyriaus rezultatas vis labiau priklauso nuo kelių stipriausių specialistų. Tokioje situacijoje įmonės dažnai bando pritraukti dar daugiau klientų. Tačiau papildomos užklausos neišsprendžia problemos, jos tik dar labiau apkrauna jau perkrautą sistemą. Todėl augimą pradeda lydėti prarastos užklausos, prastėjanti aptarnavimo kokybė, klientų nepasitenkinimas kaip rezultatas ir didėjančios veiklos sąnaudos. Šioje situacijoje nepakanka tik didinti reklamos biudžetą ar samdyti daugiau vadybininkų. Pirmiausia, reikia sutvarkyti visą kliento kelią. Kaip gaunamas užklausos, kaip greitai įmonė jas atsako, kaip klientas juda pardavimo etapais, kuriuose etapuose prarandami potencialūs pirkėjai, kokius veiksmus galima automatizuoti, kaip pavyzdį, kokius rodiklius turi kontroliuoti vadovas, ar jie visi savo vietose. Mes padedame aprašyti ir pertvarkyti šią sistemą. Sujungiame rinkodarą, pardavimus, CRM, analitiką, darbuotojų veiksmus į vieną valdomą procesą. O tai leidžia įmoniai toliau augti, nedidinant chaoso su kiekvienu nauju klientu ar darbuotoju. Diagnostinio nuotolinio susitikimo metu galime nustatyti, kuriuose vietose dabartinis augimas sukelia didžiausią perkrovą ir kuriuos procesus reikėtų sisteminti pirmiausia.